Oh my god. Nu ką, pagrindinė 500. Kiek čia jau viso 500 tik liks. Nes šitie būtinai yra man, pavyzdžiui. Gerai. Prosto nice. Oh my god. Не парься ты, там он читер. Ясным пенюшем. Так, English. This is English game. Так, English. No Russians allowed. One shot. Two shot. Oh! Ох, и бегал варик тауки. Окей, coming. Kill one noob, coming. Okay, I go too long, too short. Panda, how are you? Hello. Ką prakišim? Šiaip tai dažnai su movie makeriu. I'm muting you, you fucking retard. Okay, muted his ass. Na, tokį nusipirkom. Jo čia vėl one tipo, o šiaip tai atrodo labai geras. Ir nežinau, kodėl vėl varnu. It's B. Two T-spawn. Well, we lost. GG. Oh, man, this is a article. Blamba, kaip aš šį tampį iš vėl. Va, gerai, pasaudai, kas į tave nervuosi, žiūrėjai. Šitam biškiai vietą padavinės, vis tiek prakišom. Davai, smagu man biškiai. Žinai, biškiai smagu, žiūrėk. Uždavinėjom jo vietą. O, taip, aš toks, žinai, čia krūtas. Na, vieną headshotą. Ok, GG. Net kokį nuovą polar mešą gavai, tu šiek. Iš kokį šūdinu. Middle. Okay, mes kišam. Middle. Gal ir ne. Nice! Maladiens. Dabar laikas. Mano naujas famas tear down. Feel tested. Eik tu dog man! Ne, aš su famu geriau žaidžiu, negu su šito Evil Die. Nors ir... Aš geriau su famu žaidžiu, negu su niekom kitom.
Šitą tą pusės geriausia žaidžia. Okei, aš ten bijau biškai, bet žino. BS, BS, B, from B, from B. He come from B, panda. Taip, lajų padariau, du žmonės jau nužudžiau. Dar trečias. Bet kai, normalu, šia bright water. Middle! Nice! Give up! I'm gonna play give up! No. Ar galim nusipirkti neįdą, flashbangą, šitą gaidim. Sa, turim. Hey, what are you doing? What are you doing? No, no, no. What are you doing, noob? Karočiam, vienas nuvo šia tas, kur užmūtinau, taip ir nuėmėti. Nice, man patiko tai. Laikas kelti savo. Okay, he's a noob, we can do this. Tik manęs ten žudyti, aš kažkur pasisilėpsiu, like a little pussy. Is middles. Okay. Šia turėtų kur nors būt slėptis. Okay, he's at B. He's at B. Oh my god, brudu, Emka. No rush, no rush. He will not plant. Nice, team. Taip žengiu dainam. Mano geriausia sėkmė būtum pasakė. Bet turbūt taip nebus. O mano bazilikas. Jo, čia biškė. Keletų skinų nusipirko. Neko gerai. Ai, nu, bas, kam tu meti tos... What are you doing, you fucking retard? Ką, prakišim. One short. One A. No killing. О, ну чё ты там? Подойти никак нельзя. One box. Nice. There's a bomb. A. Ты бежанги дал манес прокишим. Шотган. Take M4. Тихо. He's out. Hush. One shot, one kill. No. Nice! Nice! Diffuse! Please! No! GG!
молчи ты уже. Диди. Что за? О май гад, Эдж, где это? СБТ, это Эльвиса Гарро.